Dažniausiai, ką mes darom modulių metu, ar tai skirtingų mokslų metu, mes skaičiuojam pinigus, skaičiuojam išlaidas ir pajamas, tai manau geriausiai atspindėtų pinigai banko sąskaitoje. Ekonomikos mokslas yra mokslas, kuris mokina, kaip turint ribotus išteklius patenkinti žmonių neribotus norus. Ekonomikos studijose mes išmokstam, kaip veikia pasaulio ekonomika, kaip veikia pardavimai, kaip veikia finansai. Išmoko ir makro, ir mikroekonomikos, kas leidžia pabaigus studijas specializuotis tiek įmonių finansuose, tiek globalioje ekonomikoje. Pabaigęs ekonomikos studijas planuoju dirbti privačiajame sektoriuje kaip specialistas. Gal didesnė tokia svajonė ir noras būtų sukurti savo verslą, kuris kiek būtų susijęs su pačia ekonomika ir gal tam tikrų paslaugų teikimu, arba tai būtų susiję tiesiog su bendru verslo valdymu ir verslo priežiūra. Gal pagrindinį mitą, kurį norėčiau sklaidyti apie studijų programą, yra tai, kad studijų programa yra labai abstrakti ir neduoda tikslinių įgūdžių, su kuo aš nesutikčiau. Studijų programa duoda daug skirtingų įgūdžių ir leidžia savo pačiam pasirinkti, ties kokia sritimi tu nori gilinti savo žinias. Ekonomikos studijų programoje mokaisi ir papildomų modulių, tai yra ne tik tai su ekonomika susijusių, bet ir papildomų naudingų modulių. Vienas iš jų buvo projekto vystymas, kuriame mes gavom galimybę su komandomis sukurti programėles. Mes sukūrėme programėlę susijusią su gyvūnų priežiūra ir sukūrėme iki tokios ribos, kad jau būtų galima tą programėlę išleisti į rinką. Tai manau, tai buvo pats įdomiausias projektas, kuriame teko dalyvauti.